Labas rytas, 7 ryto, lėkime į Kėdainius, į mini ralį, pasižiūrėti, kaip važinėja jaunimėlis ir kažką jums parodyti ir pafilmuoti. Multi FX. Degaliukai. Legendinis pasatėlis ir lėksime į trasą. Kėdainiai. Nuvažiavę 300 metrų, toliau važiuokite tiesiai. Taigi, serviso parkas. Kokie automobiliai, padegimas. Čia šone irgi matom keletą automobiliukų. Politechnika. Ir vat visa aikštė pagrindinė su dalyviais. Kur buvęs, kur nebuvęs, o štai ir Ramūnas Šepkauskas su naujom spalvom pasipuošęs. Labą dieną, Ramūniuk. Labą dieną. Labą dieną. Va, mechanikai dar vaikšto aplinkai. Tutišalo brendą promotinę vietą. Viską promotinę, kas eurus mokų tą ir promotinę. Kaip ir tu, vieną dieną gėlytės, kitą dieną Berneris. Vieną, du metai. Du metai. Baigės gėlytės. Baigės gėlytės. Nu, Ramūniuk, pasakau, kodėl nematėm jūsų praeitą savaitgalį ir kodėl matom dabar šį savaitgalį iš čia? Nu, gal pagrindinė priežastis tai, kad neturėjau amortizatorių, nes buvo atiduoti į Raigerio gamyklą atnaujinti, patobulinti juos. Tai va tik penktadienį vakar gavom, jo, vakar tik gavom. Tai taip, čia labai ilgai tas procesas vyko, tai dėl to neteko ir pavažiuoti. Bet, nu, kaip sakant, šis raliukas toks biškai yra mažiukas, kai sako, tai, nu, bet greičio ruožai visai tokie įdomus, ten jose yra visko. Labai, labai gera, žinai, sako, nu, tai čia tu tiesiųjų biškai daugiau to. Bet, sakau, yra labai du geri dalykai, primušta, kad yra daug šikanų, kurios reikia daug kam pasimokinti, gerai sustoti. Va, ir kas dar yra, ir sankažų nemažai, irgi. Jo. Tai, žinai, ten greičio, tam greitam važiavimą, tai ten viskas okei, ten kai eini jau po to, to žinai, vienetus dvojkis, bet ar, va tie. Ar, tai va, plius, va, vis tik tas, čia daug labai naujienų yra važiuokliai, tai bandysim viskai kažką išjausti. Pažiūrim, kas čia per naujienas. Va, koksai lipdukas matote, MV Sport sudėtas šakės, Mindaugo Varžos garažo. Ar turite savo lygių šiandien konkurentų, kas jūs artimiausias toksai varžovas? Tai va, N5 automobilis, tai jau yra. Jau yra su kuo. Jau yra, mačiau ir Mitsubishi yra, netgi tavo Mitsubishi yra su bariku pilna. Daug lygiai verčių lenktynininkų, tik tai aš kaip suprantu, kad... O kodėl toks numeris, vat... Tai panašu, kad mus pastatė į patį galą. Pačios paskutinis, valysi trasą ar... Svečiam, svečiai važiuoja paskutiniai, bet labai gerai. Man labai reikia kuo blogesnio kelio, nes tai irgi reikia atsakymų daug turėti į klausimus. Supratau. Kaip veikia važiuoklė, kaip veiks. Tai viskas gerai. Ir plus, nu, fainas palaikymas, čia Kėdainiai, čia visi. Jo, važiūrė, buvo susirinkimas. Ir aš galiu sudaužti su tavim. Visi, nu, pagaliau, visi daugiau. Oi, ta kokia mandri kamera. No. Action. Tai ką, viskas po stikliuku. Dabar gali judinti ir vaizdas nepabėga. Tai tu čia dabar į kiekvieną gonkę važiuoji. Praktiškai, jo. Ramūniuk, gerai. Ateisim vėliau, pakalbinsiu, kaip sekasi važiuoti, o dabar paklausim šitų veikėjų. Labą dieną. Sveiki, gyvi. Ar pasiruošę raliui? Jo, žinai, kažkaip kalbam, kad viskas per ramiai. Taip, kai dviejų dienų formatą dabar padarė, viskas labai taip ant ramybėlės. Atvažiavom, kaip žmonės išsimiegojom, pasitikrinam, pavalgėm, ramu. Iš garažo kada jau pasiniai kartu išėjai? O, žinok, šią savaitę mačiau nakvojį, gal šią savaitę nereikėjo? Ne, pas mus ten viskas per vinterį plius minus padaryta. Nu, buvo darbelių sąrašas, bet tokie mėlačiai. Aš jūs tos storiukus pasižiūrti, tai vis kažkaip vis garažė. Mes matom, kad laikinius storiukus. Jo, tik reikia, kad motivuoti. Ne, mes šiemet turim naujos garažo kolegas, kurie važiuoja kartu su mūsų mechaniku, tai jie ten, jie labiau mėgavo. Mes jiems vežėm pizzas ir atbūlį. Jų mašinėlį biškį daugiau darbo reikia dadėti, tai jiem ten prioritetas. O mums tai aš tikiuosi, kad viskas sakė. Nu, aš kaip žiūrovas dar svarbiausias klausimas. Kelinti būsite šiandien? Be tikslų. Gerai,
giliai minti yra, bet... Tada kitai paklausiu. Pasakykite skaičių, kokioj vietoj norėtumėt būti šiandien. Bendrai, ne savo klasė, o... Klasė top 3. Top 3 visą laiką prizinė svajonė vis tiek, kad būtų, ne? Tai... Pernai jau prisirinkom kilometrų. Kas jūsų klasė pagrindiniai konkurentai? Grigaitės ir Glikas. Dvi G raidas, G&G sindikatas. Ir tada mes už Grigaitės antras, Glikas penktas, mes septinti. Pagal startinius numus. O tada visi kiti atgas ir trys ten jau... Septintiniai ir blogas skaičius, ne? Lucky number 7. Aukščiausias mūsų startinis kol kas istorijoje. Tai va. Su to ir sveikinam. Gero finišo. Gero starto. Taigi, Daumantų ralis. Kėdainiai. Čia gal su majonezu susiję, ar su kečiupu, kaip tu galvoji? Ką, Simona? Čia man padės ralis žiūrėti Simona. Kartą to žemė. Pažiūrėkit, bariukas. Galim įkalti viskiuką, kam nedrasu prieš startą. Nors nerekomenduoju. Muzikytę kalą. Kiek gražių mašinyčių. Einam atinam pažiūrėsim į tą eilę. Kas ten per automobilį? Tai kiek gražių automobiliukų. Va, koks jį gražus subarikas. Labą dieną. Labą. Kodėl be kombinzono dar? Eisim rengtis. Eisit rengtis? Sėdynės labai geras. Geras sėdynės? Iš Panevėžio? Panevėžį gamina, siūna sėdynės. O, žiūrėkit, kokia firma gera. Na, kaip pasiruošė? Susirašė viską gerai? Jo. Patarimai per brastą, kaip pažiūrėt. Kas blogiausia, kad nemačiau tos brastos kokie gilė, žinai, tai... Svarbu, kad neįtų per oro filtrą į variklį, tai svarbiausia, žinai, kažkaip reikia taip padaryti. Nieko nepatarėt. Aš esu pritaręs, tai jau bijau kažką patarinėti labai, žinai. Iš Panevėžio mėgsta prisišnekėti. Jo, būna. Mašina viskas gerai paruošta? Jo, viskas tokiai. Padangos, pernykštės matom. Šiemet dar nedėt naujų, ne? Po šitą. Po šitą, supratau. Gerai, tvarkoj netrukdau, ruoškitės. Iki. Labą dieną. Labą dieną. Labas. Ką jūs čia veikite, Eugenijau, ko pasakyti? Aš Kėdainės pirmą kartą, žinai. Kėdainių blynų reikia valgyti Kėdainės. Valgiam vakar. Skanus? Tai ta pati blemba, bulvių blynai su tešla. Antano medžioti žvėrius. Antana kurio? Antanas yra Lietuvoje vienas. Akučka? Akučka. Saka, ten biškį posakį ir 300 tiesiai. Ne. Pavingiuk. Ne, jo yra stenograma pagrindinė. 200 vingiuota. Ai, vingiuota. Sankryžą vėl 300 vingiuota. Nikam sukrauti. Žmogus jau prie metų. Jo. Prie amžiaus jau pražylės. Kam ten kairys, dešinys, plius, minus, prie ko čia? Kiek šiandien jūsų komandai važiuoja dalyvių? Mažokai, 7. 7? Būdavo daugiau? 14 būdavo. O, bet, o. Bet matot, visi auga, na. Sprintas. A lyga. Tai gal gerai. A lyga. Buividas irgi mineralį važiavo prieš porą metų. Jo, paskui sprinter, paskui jau larčia. Jau 4 vadėje, tai ką, jau kitais metais Europos čempionatas paleis, taip kaip pagal grafiką, ne? Padėsiu, dėdė. Dėdė, patarimus vis laik padėdė. Jau dabar padėjau. Patarimų, žinokit, mes turim daug. Mums reikia... Kitų daiktų. Patarimų. Tu, laiką reikia. O ką tu čia veiki? Aš atvažiavau iš švietėjiško programų užsimti ir apšviesti. Manęs klausė, kiek kainuos dalyvauti mini rally varžybose. Vat žmonės rašo, sakau, padarysiu apie tai reportažą ir paklausė, kiek kainuoja vis dėlto. Kiek nori, tiek kainuoja. Kiek mažiausiai kainuoja, pradėkim nuo to tada, gal aktualiau taip yra klausimas. Ai, čia dabar jau manęs klausė. Ne, kadangi startuoja, tai neklausiu, paklausiu lenktynininkų. Aš daugiau už jo žinu. Kiek startinis? 200. Visiem? Ir 2 vadai, ir 4 vadai, tas pats? Jo. Daug čia ar mažai? Mažai. Kaip organizatorius, žiūrint iš organizacijai, nedaug tikrai. Ne, jeigu toks vadalyvių skaičius, tai čia manau, kad visai solidų sumelė ir viskas gerai. Tik aišku, nu, už tos 200 nu, galėtų jie padaryti, aišku, tie dopai visada tokia būna. Ką tu už tai gauni? Jo, jo, 200 vienu atveju gali būti labai mažai, kitu atveju gali būti labai daug. Visada yra problema vis tiek, greičio ruožai. Tarkim, yra tas minimumas. Ta, pavyzdžiui, dabar čia yra labai rizikingas. 25 km. Ir tarkim, yra tokių vietų, dėl kurių gali ir nuimti.
Nu tai, įsivaizduokit, nuima dopą ir tada suvažiuoja žmonės už tuos 200, suvažiuoja 18 kokių kilometrų. Mm-hmm. Nu tada jau kaip ir daugok. Nu taip, nu pažiūrėsim, matysim, tikėsimės, kad nenuims, ane? Nu tikėkimės. Merginų ekipažas, laba diena. Sveiki. Kaip sakasi? Puikiai. Geros nuotaikos. Geros nuotaikos, nu, kaip sėkiasi surašyti? Gerai. Gerai? Labai gerai. Kaip mūsų nuotaikos? Mūsų geras, mes jo atvažiavome iš šventę į ralį, kaip sakyti, pažiūrėti, pasirkti už jos. Gerai, tai lauksiu palaikymo. Kurio greičio ruožą labiausiai bijot? Nežinau, tai gal upelis. Upelis? Kažkaip to visi upelis. Labiausiai aš bijau. Nu? Aš tai bijau antrą, ketvirtą. Tai antrą upelis. Bijau, kad nuskės gali. Gali švaitiklis išlys pro bloką? Gali būti daug baltų dūmų. Ai, baltų dūmų. Gali, gali. Susirašymai buvo. Mhm. Kaip sėkiais rašyti? Gerai. Viskas tiko, viskas lypo, ne? Labai minimaliai kažkas. Treniravotės? Taip. Kiek kartų? Kiek ar tu dar prieš? Ai, nu ne vieną, ta prasme, ne? Tai. Ai, šunuolis, nu. Tai va, vienintelis moterio ekipažas. Nu. Vis dar. Su to ir sveiki dar. Gerai. Einu paskalbėsim vairuotę. Automobilis tas pats. Labą dieną. Labą dieną, nu. Kaip driveris? Nu gerai. Nauja šturmane, nauja nu, patirtis. Nu. Pasitreniravom, nu aš tikiuosi, viskas bus gerai. Mašina tik tai sena. Nu ne, ta pati. Kokie tikslai šio ralio? Pirma vieta. Moterų klasėje? Moterų klasės nėra. Ai, čia neslalomas, ne? Ne, čia neslalomas jau. Absoliučiai ar klasėje? Nu, bent jau klasėje, o po to jau ir absoliučiai. Kokia jūsų klasė, kaip vadinasi? SGC 2. SGC 2. Kiek dalyvių jūsų klasėje? 15. Uh-huh. Tai konkurencijos yra. Supratau. Man liepia paklausti žiūrovų vieną klausimą. Kiek jums kainuoja vienas mineralis? 550 eurų. Čia be technikos? Be. Tai kas į tai eina? Startinis? Startinis, kuras, paruošimas automobilio ir viskas. Mechanikas? Dirba už dyką. Čia buriekus, ne? Natūra. Supratau. Ką, gero starto ir pasimatysim vėliau. Ačiū. Iki. Taigi va, einam pažiūrėsim toliau. Ką, žiūrėkit, koks tai gražus Fordukas, Bukavičios. Beveik naujas padangas, mamai linkėjimai. O tėtai? Nu? Nu. Labas. Labas. Tai nepavyko laimėti ralistą, ne? Nepavyko. Nu, bet vis tiek dalyvauja rali. Vis tiek dalyvauja. Šaunuolis. Dabar su ta mašina jau esi važiavęs mini ralyje? Jo, esu važiavęs praeitais metais du ralius. Vieną už nulius, o kitą paskutinę etapą už SGC 2 įskaitą. Supratau. Manęs žiūrovai klausė, kiek kainuoja naujokai suvažiuoti ralį? Tikrai nemažai, tai galiu pasakyti. Mhm. Pavardinkim, kas kainuoja? Startinis, kiek kainuoja? Startinis 200. Kas dar kainuoja? Padangas kainuoja. Padangas, kiek kainuoja padanga? 60 eurų. Eurų. Vienom varžymom užtenka 4 ar reikia daugiau? Nu. Ar viso pikto reiktų daugiau. Uh-huh. Bet su tom pačiom žiūrint čia nebe naujas, tai porą ralių gali pravažiuoti. Jo, galima. Uh-huh. Tai padalinkim kokias vieną pramušį, tai kokie 300 eurų, dviejų varžybų, 100 spiam. Tai 350. Mechanikai kainuoja, ar ne? Kainuoja mechanikai. Nesibrangin gerai. Mechanikai ką, nupirki Kėdainių blynų ir užtenka, ne? Kuras, kiek išleidė ant kūro? Nu, maždaug 50-60 irgi to darbo. Ir plus dar atvešim mašiną, ne? Jo. Nu, dar kokia pusantrą šimtą, nu, tai turim 500. 500. Kas dar kainuoja? Šiaip. Nu, gyvenimas, jo, jo. O automobilį kažką investuoji, kažką darai, keiti tepalus ar kaladėlės ar reik kažką? Reik būtinai prieš ralį viską pasikeis, peržiūrėti viską, irgi kainuoja viskas. Jo, jo, kelis šimtus eurų vis tiek išleidė, ne? Tikrai taip. Automobilį, vat žiūriu, turėjau automobilį, už kiek pirkai ir kiek kainavo pasidaryti? O čia labai jau senai pirstas automobilis, jau senai darytas yra. Bet... Nu, bet kad jisai orientuoti, vat... Žiūriu, yra sportinės sėdynės, rollbaras yra, ne? Jo, yra puslankiai. Puslankiai, kiek kainavo puslankiai sėdėti? Apie 500 eurų. Apie 500 eurų, jo. O sėdynės, pirkai naujas ar devietas? Šiaip devietas. Uh-huh. Tai kiek dar išleidai sėdynėms su diržais? Irgi senai, tai 200 eurų. Uh-huh.
sėdiniai, ne? Jo. Tai 200 dar dažai kokie 600 eurų, ne? Šiaip. Nu, mažiau gal. Mažiau gal 5, ne? Nu, vis tiek dar vairą pirkai, dar vis tiek kainavo, ne? O ką dar amortizatoriai kažkokie stovi gal? Ne, amortizatoriai yra originalus. Originalus? O apsauga? Apsauga yra. Yra? Ja. Pats dėjaisi ar pirkai brangę iš M-sporto? Ne. M-sporto, ne. Ne. Per brangą. Tėtis darė? Tėti, kiek kainavo apsaugą pasidaryti? Pusė dienos? A, aliminė iš kur gavai? Pirkom. Pirkom? 100 eurų užteka, reikėjo daugiau? Ne, reikėjo, mažiau. Mažiau? Nu, da varžtai vis tiek svarkė, vis tiek kažkiek kada. Jo. Su elektra 100 gausis, ne? Nu, netoli. Nu. Nu, tai žodžiu, mašina kainavo pati mašina, kiek, 500 eurų? Kažkas. Jo. Mašina 500, sėdynės 500, lankai grubi 500. Ir dar visai kas aplinkai, dar 500, kokie 2000 eurų išeina mašina, ne? 2000. Jo, tai padangos, kūras, nakvinės, daugmaž kainuoja dar plus 5-700 ir viso to. Galim dar sutikti Markeliaičių prie tą pačią. Galim, bet nuotkus girdis nuo Žekonio palapinės. Vėjaisi tą pusę. Vėjaisi pa Žekonio tą pažiūrėti. Vėjaisi tą pusę labai girdis. Tai žodžiu, ar rekomenduotum žmonėm dalyvauti ralyje? Kas nuoti, tikrai taip. Uh-huh. Ar sunku rasti šturmaną? Šturmaną rasti yra reikalų. Uh-huh. Patys šturmaną rasti ypač jo sudėtingų. O pas tave, kas šturmanas patyręs ar ne? Patyjęs šturmanas. Kiek važiavęs varžybų? Daug važiavęs. Tai tu jam moki ar jis tau moka? Draugiškai. Abudu mokat per pusę. Aš irgi, kai pradėjau roliuoti, pradėdavau, sakau, jeigu pusę duosi, gali važiuoti. Ok, nebekankinsiu, gerą startą ir pasimatysim. Iki. Va tokias vat kelias iš Ferizo parką. Einam toliau. Štai koksai gražus Civicas, o dar gražesnis Mitsubishis. Labą dieną. Ar tik ne pats Tomukas? Pats Notkus, labą dieną. Žekoniukas. Nu, Tomai, kaip? Pasiruošęs? Aišku. Kodėl tau davė tokį numerį? Nes pernai metais kažkaip tapau šituo pirmu. Bet tai Kvederis netapo pirmus, nu, kodėl jam davė? Pritruko jau varžybų. Kodėl jam davė pirmą numerį? Plano šiais metais, kad ir Kvederis tapo. Radau. Dėl to ir važiuojam. A su sveikatas įsitvarkėt? Viskas gerai. Jis gerai, pasveikat, vis tvarkoj, jau gal blėdavo. Peruką šauksim. Kaip greičia ruožai? Nu, po Visagino jie tokie, gan tiesus ir tiesiai, bet yra vietų. Kuris tau įdomiausias dopas? Nu, man tas upelis įdomas, iš tikrųjų. Šiaip jis trumpas dopas, bet įdomas. Nebuvau ir negaliu nieko pakomentuoti, nu, tai gal lauksim, dar lauksim bordo. Gerai, kaip nu, paisidėjau atrodo, gal veiks GoPro, nežinau. Ratlankiai gražus, balti, stabdžiai jau pritrinti viską, ne? Dugnas pakeistas, nu žodžiu. Kai nuo tralo, iškart naują mašiną. Nebėjau važiuoti pirmas? Ekškaip. O ko čia bijot? Kaip bus, tai bus. O kodėl padangos? Nu, kas? Ne pirėliai? Nu, tai pirėlių čia negalima. Ai, negalima. Reikia pirkti. Kiek kainuoja padanga? 65 gal eurai. Ar 60? A, nu, tai supratau. Ralių ištenka komplektą? Vienam ralių ištenka, kitam 6 padangų reikia. Nu, supratau. Čia žiūrėkai važiuos. Klaudas sakė, 3 ralius pravažiuodavo pernai su tom pačiom padangom. Nu, supratau. Viskas aišku, ką? Ačiū, einam pakalbėsim toliau. Šiandieną startuoja ir aš ralicas projekto dalyvis. Ovidijus Vaštakas su kažkokiu keistu šturmanu, labai negirdėta. Kai čia per šturmanas, nežinai? Nesimatė. Nesimatės, girdėjęs. Jo, Ervidai, nu tai kaip susirašymas vyka? Gerai, manau, visai neblogai su Ovidijumi, šiek tiek. Dirbam ir prieš ralį. Jo, mačiau. Tai tariukas. Šiaip kaip ir tikimės, kad pavyksta perteikti varžybos. Tai. Supratau, tai kaip pats rašymo stilius negribauja, kaip sakyt, daug? Ne, labai ir tempas pas rašymo gan tikrai aukštas, tai viskas tvarkoja. Scenogramą pasikoregavom, susidėliojom taip, kad būtų mum patogi. Tai manau, dabar reikia tik tai gyventi trasoj tą dalyką. Supratau, nepadaryti klaidų. Ne? Jo, nesusirašymė, tai gan komfortiškai tas vyksta, sakykime. Tai matysim. Supratau. Dabar tikslas kažkaip tai
kilstilta 65 minutė. Nu jo, kaip naujokai dabar vieni iš galiorkas dabar atsakyti. O bus regroupingas jame? Jo, bus po ketvirto greičio. Kada servizas 9 valandą, kad spėčiau atvažiuoti? Mum važiavimas pusė 4 ar po 3, dabar tiksliai neprisimenu. Pirmą mašiną liktai... Supratau. Anksčiau gal mes tai. Paklausim Ovidijaus. Nu, kaip jaunuolė, jaudinės? Jaudinės. Pirmas startas tokiose varžybose, kaip jautiesi su stenograma užtikrintai, ar yra dar klaustukų pačiam? Dėl stenogramos tai jaučiuosi užtikrintai vis tiek. Ervinas padeda daug, tai dėl stenogramos kaip ir ramu ir tikrai užtikrintai. Jo. Aišku, bus matyt, pasitikrinsim ruožuose. Jo, važiavai, kai tik prieš savaitę dabar nuliukų Visagino ralyje. Jo. Kaip sekėsi tenai važiuoti? Tai ramiai ten, be cirko, taip sakant, ramiai prasivažiavom, bet vertingi kilometrai prieš Kėdainių ralį prasivažiuot pirmą kartą greičio ruožą. Supratau. Netrikdo, kad praeitą, kad važiavai su vienu šturmanu, dabar važiuoji su kitu. Kaip ta patirtis tau tokia? Manau, kaip ir ne. Vis tiek su Arvinu treniravomės nemažai su Dainium. Irgi viskas gerai. Mm-hmm. Kaip Dainius, kaip šturmanas? Gerai. Patiko? Patiko. Supratau. Nebarė? Ne, viskas svarko. Man irgi ta gyrė sakė, labai geras sportininkas, dabar jūs tave serga. Susirinkai jau fanų savo, jau paviškį rinkėsi. Ok, netrukdau, kaupkite startą ir pasimatysim. Gerai, iki. Ačiū, iki. Tai va tokias takelės šiandien iš Nordio palapinės. Subaru. O štai ir Renaldas Šeinauskas. Kur bėgi, Renaldai? Norim pakalbėti. Labas, jaunuolė. Labas. Daug žaibo, opa. Nu, kaip mašina? Gerai. Šturmanas kažką skaita. Labą dieną. Mobiliakų radau. Žmona laiką arčiau, sako, kad tik nerašytų niekas. Kodėl važiuoji šitame rally nuliais? Atvirai saki. Žmona neleido kitaip. Ai, supratau. O, šitą žmoną, labą dieną. Šitą žmoną neįdėjau. Padangasi oro yra? Nežinau, buvo ir tada. Ir tada buvo. Viršui yra. Viršui. Apačioje pažiūrėsiu. Apačioje gali nebūti, nes ar viršui yra. Kas ten per situaciją, kaip ten buvo? Tiesiog kažkaip važiuojant. Kuriam čia greičio ruožė? Šeštam liksiai, jo. Visagino ralis, šeštas greičio ruožas. Ir? Ir minus dvi padangos. Minus dvi padangos ir ralis baigės. Ir ralis baigės. Ne, tiksliau prasidėjo reikalai. Minus dvi padangos, minus buferiai, minus sparnai, tada plius nervai. Tada, dar bandėjai važiuoti? Tada jau nusiteikiau, važiuoju namo. Važiavau paverk mechanikam, kad va, važiuoju namo. Jie sako, va, žiūrėk, izoliacijas turim, žik, uždėjo du ratus, važiuok. Nu ir tada išvažiavom miestinį greičio ruožą ir miestiniam greičio ruožą septintam pralėkėm smagiai pasilinksmindami tiesiog dėl savęs. Ir sakom, varam namo, nes temsta, o mes visas ralis biš nusitempė, lempų neturim. Ai, sakom, nu negražu šventė, nu atvažiavom dabar tokie ponai, išvažiuosim namo. Yeah. Nu davai, važiuojam aštunt. Ir aštuntas pradėjo dar labiau temt, aš važiuosiu dešimtas. Taip. Aš važiuosiu dviem lempikėm. Tai taip džiugu, kad ten buvo X-LED lemputės ir tos dvi lempos atidirbinėjo kaip reklama, už keturias. Reklama. Reklama, rekomenduoju. Pažiūrėkite, va, X-LED LT. Tai va, dar kartą galite pažiūrėti. Ir, ir situacija tokia, kad iš, sakykim, to tupiko išeina, posūkį dariau 90 laipsnių į kairę ir ta prieblanda, kai tau atrodo, kad liktai tu dar matai, bet tu jau nebematai tiksliai kelio. Ir tiesiog atrodo, kad posūkis buvo šiek tiek toliau, ir, o jis buvo netoliau. Ir tada matau, kad jau viskas su komems ir dar galiniu ratu į bordiūrą. Tai ir finišo nebuvo? Ir finišo, du posūkiai iki finišo nebuvo. Nu ką darysi? Minus daug šakių, minus amortikas, minus pusašis. Tai šiandien linkiu jums neprakirsti ratų ir, kaip sakyt, kad būtų gerai, jūsų finišas šiandien garantuotas. Iki. Aš atsiprašiau dovanų nuo Aro. O, klausykit. Nes dovanas mėgstam. Aišku, kad valgomas būtų dovanas skaniau, bet nu, klausykit, Aras. Mano šitai va galvelį kaip tik bus Aro kosmetika. Taigi, išvažiuoja nuliai. Išvažiuoja ir praeitų metų čempionas Tomas. Simona, ar galite palakyti mano dovanas? Einam dar dovanų paieškoti. Iki.
Eidžiak, jau penktas numeris važiuoja, jūsų trečias, važiuokit greičiau. Ne, reik mums nieko, dar turim laiką. Apgaut narė, ne? Nu ką, gero finišo, pasimatysim vėliau. Iki. Žiūrėkit, kunigėlis. Nesupras, kas čia vyksta. Aplink bažnyčią statytą sportinį automobilį. Burzgė. Dievo namai. Pagal pernai metų rezultatus startuoja dalyviai. Ponas Grigaitis. Labą dieną. Gerą dieną. Kaip nusiteikė startui? Labai gerai. Kokie tikslai šio ralio? Nu, bandyti visą laiką pirmą. Pirmą vietą. Dabar žiūriu šiandien antrą numerį. Tai pernai savo klasės buvot lyderiai, ar ne? Lyderiai, bet vice-čempionai stato. Ai, vice. O kas pirmi? Bučinskas. Ai, Bučinskas. Jis biški išaugo jau iš jūsų lygas, šaugo, dabar biškis. Leido jum. Tai šiemet laimėti ir einat kitais metais į lygą, ne? Nu, pradžiai reikia šitus metus suvažiuoti teisingai viską. Supratau. Dėsit vaizdų? Bandysim, žinoma. Nu, gerai, šaunuoliai. Iki. Taigi, Grigaitis. O šturmano, nežinau pavardės. Elsbergas. Čiut ne Kalsbergas. O štai ir trečias numeriukas. Laukia savo eilės. Einam pažiūrėti. Ką čia dar Markelevičius meluoja? Taigi, laiko kontrolė ir iš čia startuoja ralio startas. Kokia čia aikštė? Riešės? Didžiausias riešės aikštė, ne? Padavavęs ant karantino turbūt, kad nėra buvę. Nesu matęs, o greičio ruošose viską nutinka, kad... ...vartis Racing Team ekipažui. Kas į per komandą tokia? Iš kur čia būsit? Iš kaimo. Iš Krekenavos. Sveiki gyvi, sveiki gyvi. Sveiki. Lapakojam dar viską. Aš žiūrėk, kad sportininkai nerūka. Nu, tai kaip trasos? Geras. Susirašėt? Taip. Lėksit? Lėksit. Iki dar smūgis bus, ar ne? Ne. Per daug vargo, kad būtų. Žinai, tik kai labiausiai nenori, taip ir būtų, žinai? Gali būti, nu. Gali būti. Tai stabdys ar varysi pilnais? Ne, stabdys. Ai, nu taip bus. Kai varai pilnais nespėjo, užtrauks, žinai? Nu gal. Čia pasakysim po to. Ką darim. Supratau. Gerai, tai mes po to ateisim ir pakalbinsim. Gerai. Kodėl šiandien ne su sportinė apranga, ne automobilyje, o su šia kamera rankai? Atvažiavau palaikyti jaunimo, pamotivuoti, kad gazuota, raliuota ir pažiūrėsim, kaip jie važiuoja. Mes to laiku pafilmuosim ir parodysim jums, mėly žiūrovai. Kokius greičio ruožus šiandien suplanavęs nufilmuoti, pažiūrėti, kur važiuosi? Planas yra į pirmą trečią važiuoti, prieš galą yra tokia gyvenvietė, kur yra daug visokių vingių, slaptų. Ir o po pertraukas viena iš kažkurių, gal penktą, septintą, matysim. Su Pasatu šiandien čia atvažiavai? Be abejo. Jeigu kažkur pamatysi važiuojantį Pasatą, pilką, Giedrius Vonkus, lipdukis apklijuotas, sekit, žinau, kad važiuoja tikrai gerą vietą, žiūrėk ralio. Ačiū tau, Giedrius Vonkus. Taigi. Startavo Tomas Žekonis, startuosime ir mes. Į greičio ruožą lėksime. Aš čia dar norėjau pakalbinti šitą labai gražiai atsinaujusį automobilio savininkus ir prižiūrėtojus, žygis ir prižiūrėtojai, žinai, dariukas. Prižiūrėtojai, žinai, kur būna. Kur būna. Na jau, Dariu. Na, kaip nuotaikėlės. Puikios. Kodėl automobilis patapo baltas? Todėl, kad matysim, čia Estijos lenktynininkas, matau, jau ne pirmą ralį, Tanakas beveik, ne pirmą ralį Lietuvoje. Kiek varžybų su Tare esat šiemet važiuoti? Kol kas dvi, šitas ir Lazdijus. Kiek jam kainuoja toksai ralis su įsinuomoti automobilį? Mažas ralis ar... Šitas vat ralis. Šitas minimum šito automobilio minimum. Pinigas yra 2,5 tūkstančio. Gauna padangas ir kūrą? Viską. A, mechanika? Viską. Pavalgysi ir pamėgaujasi? Taip. Liuks, tai iš tikrųjų nėra labai baisiai į rangą tokį raliuką suvažiuoti. Jeigu bet kažkas nori... Nėra, bet kilometrų nėra daug. Ta prasme, 30. Bet jeigu pradedančiam kažkiam, tai gal ir visai gerai? Ne, tokį... Pasibandymui labai gerai. No. Tai vat, kas norėsit, galite įsinuomoti šitą automobilį, bet vieną sąlygą, turėti reikia licenciją
Ir truputį užstato, kad jeigu apgadinsit, kad nereikėtų paskui jūsų ieškoti. Parduot namus. Taigi, važiuojame iš paskos automobilio ir sekame juos į greičio ruožą, kur bus ir ralis. Va, man nori pakalbėti. Opa. Taigi, pralėkė jau ketvirtas numeris, biškį pavėlavom į startą. Aš kaip galvojom, galiu. Labas, Arnoldai. Čia saugiau, ne? Tas rėmė. Kaip purškė, ką? Kai eina, e? Atsuka. Nu, ką čia saugai, girdai, ką čia prie rinkis ir... Žinai, reikia tosgi eglutės pasigabinti. Dėl kvapelio, biškai, man irgi unuoti taip riečia. Bet kaip to iš toli matas, ką ten ateina, ne? Goda, yra dar GoPro. Štai kiek žiūrovų susirinko pasižiūrėti. Jėdriau, pozuok. Sveiki gyvi. Mantelį šerę, valio kripsai. Biškį pabėgo galas. Į medį, pataikė, į medį. Bėgam žiūrėti. Sustabdymu kažkas tai buvo negerai. Dėl užskaitęs anagramas, man atrodo. Subarikas. Rūksta dūmai. Pagavai? Labą dieną. Biškė atsitiko gyvenimas. Sergi mašina. Pirmas aukas, pirmi dalyviai, kurie... Žodžiai. Labai gaila. Drasu pirmam dobui, per drasu. Bet kažkaip labai įdomi išsistatyti, atrodo, kad lik norėjai tiesiai važiuoti tenai. Aš abejau, gal būčiau geriau, kad būčiau tiesiai. Jo. Nes kažkaip scenogramą ir kažkas ar neišgirdai. Ne, aš per vėlai stabdžiau ir kai jau mačiau, kad blogai, galėjau tiesiai važiuoti, būčiau gal kažkur teisingiau nuvažiavęs. Jo. Dabar nu ką. Ir nuslydot ant slidaus asfalto, ne? Nuslydom taip, kaip nereikia. Nu jo, nu nieko. Sarpatis veikia, viskas gerai, ne? Nu jo, viskas, gyvensim. Nu tai nieko, kaip sakyt. Kažkaip. Gelažį ištiesinsim. Nu ką darysi, nu. Svarbu sveiki. Va tokios to kelias. Išėrė. Tai nirs. Stabdyk tik iš toli, blek. Ten yra varinis pastatytas. Tai turėk visi, labai nestoja mašina. O taip, supratot? Stabdykis. Sabas.
Emiliu, kaip ralis? Gerai, man, išpučiai man. Nu, iš karto, matė, ant akių tau? Jo. Kar klaida buvo vairuotoja? Galiu pasakyti, vairuotojo geriau paklausyti. Per greitą atlėkė gal, ne? Per greitą, turbūt. Ir nuslydo? Ir nuslydo, nesusistabdė man. Na, ką darysi? Na, iš būna. Svarbu pasimokinti iš klaidų. Na, bet gaila. Nu, jo, kažkaip nepasivažiavo. Pavojinga vieta šitą. Man ten tas altas tom gvinėm padangom žieminėm, tai klysta. Važiuosi Lazdijus ralį žiūrėti? Būtinai. Už ką sirgsi? Notku ir Čiapkausku. Už stebėtą. Gerai, lauksim. Bet ir laimingai. O kodėl ralyje dalyvauja žmonės be amortizatorių? Galas maskatuoja. Bandu trečio chuliganke. Koks numeris? 87. Bet girdėjau ir pats važiuosi, ne? Ne, aš atsisakiau pats. Tikrai brali jūsų laukti? Kelmi? Ir Lazdijas dar nespėjot? Ne, nespėjot. Supratau. Išvažiavęs buvo Tomas mūsų mechanikas. Uždarbiauti, uždirba dabar Galauskai ant detalių pinigų. Jo. Gerai. Merginas, kuris kalbina servizai? Ne, tai tik čia. Dūminė uždanga. Šležai, susitvarkyk, alsuoklį, tepalą pakėlę. Eina, čitėlės paklausiu, pasakės tiksliai. Aš seno specialistą paklausiu, kuris tikrai žino, kas čia dabar atsitiko. Kodėl dovilai dūmėjo Opelis? Nu, tai samagono aparatas sudirbo, pakilo viršų garai, juos įtraukė sirpimo kolektorių, tada papuolė į dėgimo kamerą. Ir va, bet jis lygis pakris ir viskas bus gerai, važiuos. Jo, kol tepalo atsibaigs, kol tepalai. Taip, tai sustos, pils. Aš irgi Opelį turėdavau iš papuosą, kai visą laiką užkeldo per alsoklį ir turi. Tai nepadarė samagono aparato, veikimo to principo tokio atstojniko. Jo, atstojniko, tai va, reikia pasidaryti atstojniką, kad nebedomės. Nebus problemų. Aišku. Bandytas, žinom. Nu, tamu. Gaza. Taip, susitikim dabar su gazai.
Vau, wow, žinot, kaip būna? Liktais užsuka. Vilmantas padegimas. O čia vyksta kažkoks vaikų darželis. Kaip galvoji, pračiuoš ten tą posakį ar ne? Turėtų. Žiūrim. Ne, instas stabdo. Kažkas perspėja matys. Jau žino. Nu, tikriausiai. Štai atvažiuoja aš ralistas dalyviai. Oho, kaip piktai. Išsitiesinti nespėja. Labai stengias, matau. Pirmas greičio ruožas. Bent jau ten užsuka, viskas gerai. Gaudi gerų kadrų. Greičio maž, pritarė normalus ralio. Eik, tai geras tas ralis. Ne, geras. Jeigu tu taip sakai, reiškas geras. Ramūnas Čepkauskas. Bravo čia. Čia bravo, gražu. Paplokim, paplokim. Ramūnai, gražu. N5. Estas atvažiuoja. Darius Besevičius. Arūnas Vaičiūnas, Panevėžio atstovai. Lonžeronas. Ką čia gali reikšti? Kad šiandien bus. Reiks tempti. Jo. Man, matyt, turi nuolaidą. Nu, bet kažkaip koko. Su bardai, ar tai galiak su bardai? Koko, tai bus. Tomas Žakonis, bet kažkaip šito poskį jam nepasiskirti. Praslydo. Ir kame klaida buvo čia? Stabdinė. Stabdinė? Manau, kad stabdinė. Duoda, bet gražu, ne? Na, neblogai, neblogai. Kaip galvojai, čia buvo sekso, ne? Nelabai. Nelabai? Riksam, siūskit iš karto. Riksam, mažai sekso, tokį daugiau. Nebėra padangas. Nuosiu man. Kaip sakai,
šiandien ne. Priekinė padanga vairuotojo pusės numontuota, nesuka. Tai šita elektrinė buvo biškiai pavojinga. Kodėl BMW tokį garsą skleidžia keistą? Kaip padėlgi zirblė? Tiesiog skuba į darbą, nesugia vislintuvų išsioperuoti. Jie traukia ten, reikia išoperuoti, tada pradės pūsti. Katalizatorių neišpjovė? Taip, pažiūrėk mūsų, reumuoju, spiegi, ką tik nori daryti. A čia va grinai. Mokinkitės vaikai, reikia pjauti viską lauk. Ne viską reikia... Protingai, dėl to, kad atmosferikai negali tiesaus daryti. Taip. Iki pabaigos nebelauksim, važiuojam link serviso, pakalbėsim lenktynininkus, kaip jiems sekasi, o gal gausim dar ir pavalgyti. Vaikai, norit valgyti? Aha, labai. Gerai, aš irgi noriu. Jau, savo, jau 2 valandas, šiandien dar be pietų. Štai dar sustojom, kur vyksta pirmo trečio greičio ruožas, dabar trečio startas va čia. Štai atvažiuoja BMW į startą. Ir visi kiti žiguliai. Ten buvo regrupingas. Bendrokas. Švedas. Labą dieną. Labą. Kaip nuotaikėlės? Po kol kas gerin. Kaip ta brasta ištaškė jau? Ne, viskas. Nebaisinai. Ten ne. Iš tikrųjų baimė daugiau prisikūrėm, ne jau ką jų yra. Ai, varai ir pravarai, ne? Per lietai atvažiuoji, paskui galės, kad taip lietai atvažiuoji. Be nuotikė žodžiu. Su, kas buvo? Nepasako. Pasako, kaip tik visiems įdomu. Vieną betoninį stulpelį panaikinom nuo žymėjimo, tai aha. Ūkininkai neberas. Nu, ką darysi, pasistatys naują, dabar plasmasinį, šiolaikinį. Jo. Ne, betoninis nebuvo. Bet mašin lieka vis gerai. Nu, truputukas. Einam, pažiūrėsim. Eisi čia. Juoks, nesiskaita. Kaip galvoja, daug akmenų bus, ne? Šparato dabar. Turėtų. Turėtų. Neišdaužo nam lango. Anam ne. Tai gerai. Kokių incidentų buvo? Neužšlimpa nieks? Yra už atvirtas vienas. A ne? O. Pirmam. Supratau. Na, žiūrim. Jau ir protingai, ne? Nu, startas šiek tiek praraustas, bet čia kaip ir kiekvieną ralį, be to neapsėsim, jeigu startuojama ne nuo asfalto. O to asfalto kartais sunku ir atrasti. Labą dieną. Ką čia filmuojat? A kodėl pas jums izoliacija uždėta ant apsaugos? Nuo vandens. Greičio dadeda, ar aerodinamikas ieškat? Rūdėjo. Kaip čia gavas, kad veteranai sugalvojo ralį lėkti? Tai čia veteranų klasė, veteranų, tu užkalbinsi, mes pavėluosi. Nieko tokio, tik atlošit. Gerai, netrukdau, iki. Taigi, kas tik išsledas. Ir Arūnas Lekavičius. Legendinis vairuotojas, dalyvavęs netgi Dakaro ralyje. Sveiki. Sveiki. Kaip sekasi? Gerai visai ką. Be nuotykio? Kol kas be, tenis, nu, tame perlatinis upelė, kaip ir pravažiavo, tenis užlėjo, tenis, bet kaip ir viskas normaliai. Supratau. Vairuotojas kotyli? Aš... Tai... jo darbas kalbėti, ne? Jo, mano darbas kalbėti. Gerai, tvarkoj, netrukdau, iki. Jaunimas turbūt pasimetęs. Atvažiavim servisą, štai vyksta veiksmas. Palbio hibrų. Vištytės. Jis ką? Jis. Netrukdysim gal, ne? Pamatys per YouTube. Kol nėra dar automobilio,
Mes Simona nutarėm, ką daryti? Pavalgyti. Pavalgyti, aišku. Pavyzdžiui, koks gražus Kėdainių namas su langais. Koks čia tavo rėmas, parodyk. Ar skaniai valga? Pagamina valgyti jums. Labai. Ką čia valgate? Kiaušiniuką? Namas nieks neiškava? Šiandienė. Šiandienė? Namie nebuvo. Ne. A kaip šašlykai? Patys nustabiausiai. Visi geriausiai, ne? Gerai, ne. Na, super, na. Tu neim, nes mes dar po antrą imsim, tai imk ką nors kitą. Tai aš jūsų pajumsiu. Ne, ne, ne. Ką tu buvai? Koks šiniuko vardas? Magnus. Koks? Magnus. Magnus? Labas, Magnus. Negeriu, negeriu. Gerai. Ar skanu, Simona? Labai. Ką čia valgai? Vištieną. Kažkiukio vištienas, ne? Mhm. Čiut nepamiršau nufilmą, ką valgėm. O mes valgėm... Kiaulieną šašlyką ir šaltybarščių. Ir dar geros. Ura. Skanaus? Tai ką, pavalgėm ir žiūrim grįžta Tomukas. Kas pavalgė, kas nevalgė? Jum nereikia, jūs ir taip gerai atrodo. Sočiai pavalgė. Sočiai, taip net biš per daug, taip per prievardą jau ant galo, jau taip kišau. Kėdainių blinai? Ne, blinų kažkaip ne, jau bijau, kad... Per daug riebalo gali būti. Jo. Pagal rezultatus, kas dabar, kokia situacija? Nežinau, lyg ir pirmi. Ne? Jo. O. Buvai dopė? Buvau. Vieną kartą praleidau jūs, nespėjau. Nu va, taip ir galvoju. Prieš šiukšlių dėžę, antrą kartą pamačiau. Nu, tai prieš šiukšlių dėžę du kartus paslydau. Tai antrą kartą mačiau, bet žinai, kaip per kamerą dienės lyg matai biurą namie pasipažiūrėti. Tai kas ir geriau, filmuot ralį ar žiūrėt ralį? Aišku, kad važiuoti. Teisingai. Kaip štormaniukas paskaitė tau, normaliai šiandien? Gerai, štormaniukas, va, super. Puikiai. O kas dabar regrupingas, ne? Jo, dabar valandą laiką galvojam, čia prisivalgit ar neprivalgit. Gal ne, gal neprivalgit. Dėsit bandysim taip pat laikyti. Taigi sutikame Ovidijų, aš ralistas dalyvi. Pusė ralio nuvažiuota, 4 greičio ruošai. Na kaip Ovidijų, kaip tas jauduliukas buvo? Buvo, aišku, bet po starto dingo. Kaip sekėsi važiuoti? Pirmais kartais, taip pirmas antras šiaip. Tai neblogai. Tai čia ketvirtų kažkaip nežinau. Gal tos patirties vežiai trūksta kelis kartus išpjovę. Buvo jau šauktas kelias, ne? Jo, tai pirmam trečiam, pavyzdžiui, išpjovė ir išpjovė tiesiogiai, kur jau reikėjo minto, mes išsėdom, bet tai šiaip neblogai. Sakyčiau viskas gerai padomu. Pagauni baimą, nes prie mūsų taip išvažiavai kažkaip pasimėtė galas. Ar vairą pametė, ar taip dar biškiai tokio trūksta jausmą? Gal nesitikėjau, kas vidu taip. A, supratau. Šiaip nežinau, viskas gerai, aišku, per anksti daug kur dar stabdau. Kažkokių nuotykių buvo, klaidų? Ne, viskas gerai. Girdėjau padangą keitėt, kas ten buvo? Jo, po pirmo greičio ruožo jau guzai atsirado, tai po antro pasikeitėm. Gerai, tai ką, linkim taip ir toliau važiuoti greitai ir stabiliai. Bandysim, ačiū. Čia. Nu, kiek newtonų metrų veržia ratas? 120 špilkas. Užteks? Dar daugiau turbūt. Nereik daugiau, gal nutraukti špilks. Veidras jau, čia šiandien veidras toks, ar ne šiandien? Šiandien jau pasikės. Jau pasikės, greičia pasikės. Taip, pas svarbu sutvarkyta. Tai aišku, aišku. Einam pakalbysim patį vairuotoją. Nu, vairuotojas. Sėdėk. Ką čia valgai, kas kada valgai? Ką mama tau iškepė? Mama, bus papirkė, bet tik naujuoju. Ką radau, tą pasiėmiu. Sausainiukų valgiai? Taip, suvalgiau. O, spurgyti. O, spurgytės. Kol aš valgysiu, tu kalbėk. Nu, kaip dėkis? Visai normaliai, iš tikrųjų. Ketvirtam girčiau ožė, biški vandens gavom į žvakį, mes užgesim trumpam. Bet grįžturmas pavalė po kaputų. Čia dobė buvo atšokė? Jo, mes ten šokinėjom trečiam greičiu ruožį, iš visų ten baisų buvo, bet šiaip netaip. Bet šiaip aš kaip dūsą, aš pastavėjau pirmam ir ant posakę, prieš jūsų dėdės, irgi iš posakę, kažkoks bur, kažkoks nekart nedirba variklis irgi. Jo, nu, trečiam nebent labiausiai tai buvo, nes iš po vandens tai... Senas žvakės gal? Ne, idėja nauja. A laidai? Laidai irgi, mano seniai, man rūdų. Ai, nu tik va, pramašinėje. Babina pramašinėje. Nu, gali būti. Tai gerai, ką? Žiūrėkit, o veidrodį tiesą, kur nukirtai? Nukirtau ketvirtom greičiu ožį, bet aš šikano tiesiog.
Išklėdžiau, buvo tiesiog galo pagavęs ir kirtau. A, į šikaną? Jo. A, tai nieko labai baisaus, ne? Jo, viskas varpai. Na, tai lėgti toliau? Tikrai taip. Nu, tai gerai, lauksim finišę. Ačiū. Gerai, iki. Spurgytė be. Užlenka, aš paskirt spurgytę. O, žiūrėkis, su šokoladu. Galim susimėsti, kiek reikia. Galim susimėsti, vieną. Nu, tai kaip sakas? Puikiai. Kabinom, ką? Gražiai per upelį skrydom, plaukiam, kaip gulbės dvi. Mačiau biškį į bordą, taip kažkaip tai jau video internete buvo. Šalia, tai bet buvo, jo, gražiai. Ne, nebuvo tašių daugiau kažko, nenukirtas padangas, dar kažko? Ne, gražiai ant kalno vieno va, taip skirsai pavažiavom. Ant vėjo rato? Įspūdingai, jo, jo. Tai ten buvo geriausias, taip sakė, va, ir vairuotoja nėra važiavus. Jo, jo. Spėjai skaityti? Spėjau. Viskas gerai. Nuliuks. Tai lyga dabar 4 greičio ruožai, ne? Pasiruošęs? Taip. Tai gerai, lauksim finišę. Būtinai. Nu, okei, iki. Tai vat, buvo merginų ekipažas su šito geltonu setupu. Kas čia dabar toksai? Kas čia yra būtų? Atsipaidavęs. Ai, dursą atsileidėti. Nu, tai kaip? Jau. Regalų? Prigadinat? Gal labai spaudų nereikia. Nerodit? Ai, nu gal, nu gerai, čia taip, iškryda čia šonkulį. Svarkė? Nu. Biesa gal svarkės? Ne, neturi. Jeigu biesas neturi, šios tekstą turi. Taigi, Ramūno automobiliukas, įsaka. Gan gražiai, atrodo. Ramūnas turbūt nenuotaikai, tai labai nelysim į akis. Vienas ratas biški pagėdo. Ir nežino, ar galės sutvarkyti. Nu ką, Krekenava? Nieko. Kaip sekasi? Gerai, savam stiliui. Ką prigribavot? Ai, viską. Briedžių pusikavo, va, tai ten medį nukirta. Tai kas buvo, rimtai, kokių buvo nuotykių? Nuotykių? Gal nepasirenku bėgių. Tai čia nenuotykis, nuotykis ir nukelio, ar pakirstas ratas. Ne. Langas galinis iškrytis. Ne. Jau būtų gerai. Kai normali jopteli iškirant. Ne, taip viskas gerai. Sakykim, biškai. Ko trūksta? Trūkstu. Važiuoklį reiks pasiremontuoti, susidėti geresnis gumus. O amortizatoriai pas jūs kokie? Mes tai paprasti storo štoką. Nenorite sėdėti kokie nors biškį sportinę štoką? Sportinę štoką? Ką turi? Kiek turi? Kits klausimas. Ką turi, kiek turi? Veiks, labai tokį va. Bet tai kas, matė, grėvė kokie? Taip, bet biškį pakeltam, iš tų žinai pasūktum pa tą biškį grėvį pamažėtą. Ne, mažint paukštėtą. Taip, tai geriau slysti, nes dabar stabda į dugnus, kaip braukės į... Ne, jau čia čia stabda ar nestabda. Į žvyrą. Šiaip viskas gerai, ne? Jo. Kelinti esate dabar? Nežinau. Sūnų, kelinti esate. Tu ką žina? Nežiūri, čia niek mums rūpint. Siaubas. Nu, kad ir jūsų ta reis online sistema irgi, aš žiūrėjau, sunku suprasti, atskirai viskas išmėtėta. A tai jūsų ne, ten bus irgi? Ne. Mūsų ne, mūsų autorali LT yra normalis sistema skaitėjimo, kur viskas matosi iš karto. Ar yra, kad čia žiūri, kad čia keitėliau, čia... Sunku žiūri antrą dalį. Man atrodo, abišį galėtum. Ne, nereikia. Jautė, kiek Newtonų užsiverti? Jo, jo, 38. Klem gerai jautė, tiksliai. N5 automobilis, kėbalo numeris iš rankas padarytis irgi. Kaip visas automobilis. Kaip sportinės vizos. Turbina sena, turbina maža. Žinai kieno čia. Na? Jogila. Čia dar gal nuo Seat Leon. Žinai kiek kainuoja, nauja. Na? 418 eurų. Nauja? Interkarsė. O, blamba. Ir veikia puikiai, ne? Nu, matai, važiuoju antrą sezoną. Kiek arklių? 130. A, tai normaliai, sočiai. Kaip sakasi vairuotojai važiuoti šitam? Nu, šiaip sakė, viskas neblogai. Aha. Sakė, jau dabar pataiko į stenogramą. A. O į kelią pataiko?
kažkur sakė, biškai nepataikė, matai, kampai jau apdrošti. Nu tai čia, žinai, šiaip tai buvo didelės ir provežos, žinai, tai čia gali būti ir nuo tų dalykų, žinai. Jo, tai aš labai ir nesipratėjau. Bet kažkai, mašina viskas gerai, jokių skandimų nėra, ne? Nu tai ir liuks. Kad tik tai taip būtų gerai. Jo. Samsono amortizatoriai. A ką ieškai? Ai, čia tu, ko nesaki iš karto? A ne? Tadai, kas čia vyksta? Noriu pravačiuoti, neleidžia niekas pravačiuoti, kodėl čia tai vyra? Vietinės gonkės. Vietinės gonkės. O kodėl vietiniai traukia piemenį per kelią? Nežinau, nieko. Kuriam greičiu radžiu? Nefilmuok mūsų. Trasa uždaryta, trasa ir mėga kalbėti. Tai jau prasidės varžybos. Taigi mes jau esame šeštame greičio ruože. Už 10 minučių turėsime startą. Kas čia? VRC? Tikai žmonių palapinės. Žodžiu, bokšteliai. Vaizdas kaip kokiam rimtam ralį. Va, dar žavynų. Pasistatė palapinę. Gražiai kepūrė. Čia turbūt vyksta ralis. Vieta gražiai žiūrėti. Šitam ralį pati geriausia vieta. Čia kai mes praeitais metais su Luku galvojom, nu, tą susivojom daryti ralį. Nu, sakau, Lukai, Kėdainiuose nėra kelių. Sakau, gerą vietą, palipilimą dar kažką gali, va, pažalotą, kad turime tą atkarpėlę trumpą. Sakau, daugiau ne. Nu, sako, pririnksim, prikonstruosim, jis labai norėjo. Nu, ką darysim? Nu, davai. Pavažinėjom, suradom dar čia porą tų keliukų. Dar buvo trys tokie, bet nu, paskui, sakom, tuos reikia atmest. Nu, konstravus, labai norėjo padaryti Kėdainiuose. Jo. Nu, tai va. Vis tiek gerai, nu, va tokia mineralį gal pats. Nu, mineralį tai jo, nes čia kažkada dar senai buvo čia iš Laso vienas toks veikėjas. Sako, davai Kėdainiuose, aš organizuokit ralį, pavažiuoju. Sakau, nėra, pas mus nėra kelių, čia lyguma, sakau, nėra iš vis. Nu, sakau, nu, kaip taip negali būti, nu, nėra. Tai dabar, vat, nu, tas vis tiek sugalvojo, nu, mineralių tinka, bet daugiau čia nieko nepadarysiu. Supratau. Kaip čia laimingai pasibaigsim, kas gerai. Nu, tai kitais metais biškį gal kitaip sukonstruosim. Lauksim. Minčių, žinai. Lauksim. Bandysim kažką daryti. Maladėt. Skodas. Padangas net kaukia. Nu. Jo, sakybimas žiauriai geras. Jo. Irgi reikia biškį dadėti. Ir
Maladėts, gerai. Gerai, kaip naujokas, kad pirmą kartą ralį gyvenime važiuoja. Labai gerai, labai gerai. Nu, super gerai. Jau čia biškai taip... Ant žiūrovai dirba gerai. Bet ten taip jau kaip išnešė. No. Aš jau kartai jau iškabins galą, tai toks jau... Gali, nu, kaip sakyt, nelabai daug trūko. Jo, jo. Ar išlūžo vairą traukę. Gerai, gerai. Kažkas atraukė, žinok, nulūžo, man atrodo. Ne, ne, ant tiesaus kelio nulūžo. Ne, nu. Ar kolonkį pasakyti? Angalis yra? Ar... Iš kolonėlės. Iš kolonėlės įsipišė, ne? Ja, ja. Pagirs, kad tu, turbas sūnus nudavė čia vaizdą ir žemėm. Kol hibra yra? Išsisuko vairą, traukė iš vairą galvanėlės ir pabėga. Tai bandės įstatyti atgal. Prekenavo gazo. Vadinkim vairą sekioja, kodėl tiesiog sekioja vairą? Nežinau. Tai gal taip reikia, čia greičiau gal taip? Kažkiek matės on bordų, tai būna va. Tiesiog yra. Bet čia būna kaip malta, bet ne kai lygų būna. Čia iš vis nėra, veikia. Čia viena ranka. Nu, pasitikrinta, gal ratai vietoj. Taigi, įsuko vairą, traukė atgal. Giedrius Notkaus paliepimo ir bandės važiuoti toliau. Gerai patvarkiau reikalus. Labai. Labai šiuo. Nu, jei jau šalmus įėmė į vaikštą, sako, tai ko iš netvarkas, sako, jimkit, traukia iš tiesukas, gal čia išstrėgė. Nu, išsuko į viską. Jo, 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 išvažiavo. Traukų tai. Pagalba, jo. Nu, motyvacijas, biškai trūkam buvo. Gerai. Ravinskas. Sab 9. Koks čia sabas skaitasi? 9-3? Nežinau, aš tų sabų nepažįstu. 3, čia nėra mašina. Eik tu važiuodas, tai tais laikais Volvo sabai. Jo, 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 jo. Legendė. Tai history klasė. Jo, jo, žiūrėk, su Volvo jie tą tom baro, štai šis bombina, lėkia. Mm-hmm.
Все. Там у нас все просто. Patenkite. Biški judėse. Maša traukia, bet atrodo bija gazavas pas kaip šoka. Čia N5? Jo, N5, čia biesa. Biesa, ne? Jo, jo, jo. Estukas įsinamavęs, nu ir va, kartą, kad atvarą praleik. Alūnas Vačiūnas. Žurnaliukas kaip varo. Čia... Ne, filmavo, prisižiūrėjo, dar jau matai. Lėkia dabar su Mitsubishiais. Pagirskas vėl deda skersą. Taigi visi jau braukia namo, braukia minimės. Diena iš tikrųjų užtruko, jau 7 valandas vakarą. Baigė važiuoti jau paskutiniai ekipažai. Mes lėksim namo, ar ne? Simona. Ar patiko ralis? Taip. Kas labiausiai patiko? Nordis komanda. Buteikis? Nebuvo. O Vidis Vaštakas labai gerai progresuoja, labai gerai važiuoja. Patiko. Buvo tikrai daug greitų ekipažų. O ralį laimėjo greičiausiai, kad Tomas Žekonis su Evaldu Kvederiu. Taigi sveikinam juos. Ramūnas Čepkauskas turėjo techninių problemų, bet susitvarkęs automobilį ir lėkė toliau. Dėl to džiaugiamės. Važiavo Narušis labai greitai iš tikrųjų. Matosi, kad moka važiuoti ir dar keletą lenktynių tikrai tokių, kurie galėtų važiuoti A lygoje. Labą dieną, jūsų plasmasė biškį maskatuoja. Nieko tokio? Nieko. Netrūk dar dinamikai. Kas buvo, kodėl ant avarinę važiavot? Pametėm vieną cilindrą kažkur. Dabar jau radot? Ne. Dar neradot? Ne. Važiuojam ieško dabar kaip tik. Gerai, kaip, kai rasit pasakykit. Sveiki, kaip golfas eina? Gerai? Va, ir užgesta. Jūs gal remia policiją? Jo, pagrindinis remėjas. Duoda nuolada baudoms ar kaip remia? Jo, pusė per pusė. Pusė per pusė. Kaip sekasi važiuoti? Šiaip normaliai, tik su vandeniu ten susidirbom, abu kartus gavom vandenį svorinę. Ir užgesat?
A? Užgeso ar kas buvo? Pirmą kartą vos neužgesom, išsispjaudėm. Antrą kartą silpniau, bet vis tiek gavom vandens. Šiaip tai pas jums ir tepalo gaunu variklis, ne tik vandens. Jo, kai redlainam, o šitą gavom. Bet iš posakai šie, čia žiūrėjau prie šikšlinės, pirmam greičio ruošė, tai balti dūmai ten per alsoklį tepalo patraukė. Gali būti. Tai čia tėlė sakė, ką daryti, pažiūrėsit vlogus, tai žinosit. Gerai. Nu, samagono aparato principą. Nes jums iš karterio pakelė tepalą į sirbimo kolektorių ir už tai dūmina. Aišku. Tai va, gerai, iki. Gerai, iki. Visi linksmi, visi patenkinti. Ralis tai yra šventė visiems. Ir geros emocijos. O mes su Simona dabar jau tikrai atsisveikinam, ne? Taip. Ate.